Right.
Vai puikiai. Medinis irgi šitoj pačioj vietoj. Buvo, toj pačioj vietoj buvo. Aš prisimenu Jėzavas. Labai buvo įdomi vieta, jau šventės, kunigai ir visai įdomu. Medvėgliai važiavom su kunigais. Aš turiu nuotrauką, kur keturi kunigai ant medvėgliai su mokiniais yra. O, kaip būdavo įdomu. O dabar, tai žinot, paliko viską savo. Oi, būdavo įdomu, čia ant tokia palūška. Norėjom paklausti, kas jūsų miestelį yra pats geriausias žmogus? Tai klebonas. Ką rasi geresnį? Pantruoja lėje daktars. Klebonas mūsų gersi. O ką jisai daro? Tai dautkom jau, ką. Ta gaun jau. O kai klebonas važiuoja pro šalį, pas jūs ir užsako? Jo, užsako visą metą. Pina, kol dar neturėjai karvės, pina, neėmė nuo manys visko. Konturėjau tam daviau. O kodėl jūs duodavot jam? Na tau, ką kalbės geras bal. Kapariai nieko neturėjo, kad ir valdyti, visko. Parapijai jau žino, kai pas susipažino, to jau. Jau dabar nieko gerai. Kas jūsų miestelį yra pas geriausias žmogus? Čia gal klebonas, jis taip gražiai tvarko viską ir daugiau nežinau kas. O ką jisai daro taip jau? Nu, visus sujungia darbus točius biški. Nu, palaiko tvarką, švarą. Nu, kaip čia kapinės viskas sutvarkyti gražu. Aš išgyvenau jau 70 metų. Kaitinausi gimusi, kaitinausi ir šliubą jėmusi, ir kaitinausi tėvai palaidoti jau viskas. Ir tokį kunigą nebuvo. Nebuvo. Buvom apleisti prie rusų, ėjai kapus karvės, kad naidom kapų taisyti. Buvo baisi diena.
Jei būtų Linkevičius kunigas netėjęs čia, taip ir tada gyventumėm. Jis pastebi visur žmogų, ir blogoj padėtėjai, ir geroj padėtėjai. Ir iš kur jų energija, ir iš kur jų ryštas, kai jis, pavyzdžiui, ir kaima kokį buvo, bet tą randą jis kaip tas šitai vertint, kaip nemok aš papasakoti. Kai jis atvažiavo sudegus senai bažnyčiai, klebonas Linkevičius pasirodė toksai jaunas, žvalus, labai miklas toksai žmogelis. Ir jisai labai greitai prie visų pritapo, sudegė kažkas, kažkam tai pagelbėjo greitai. Nieko dar čia tokių dalykų nebuvo įprasta pas mus. Jisai ir lovą atvežė, jisai atvežė, davė ir pinigų, ir maisto davė. Tuo pat subūrė žmonės į bendruomenę rūpintis. Tuo įdarbino būrelį žmonių, kurie turėjo savo prasimaitinimo šaltinis, kažkoks atsirado. Nu, tai pagalvojom pradžioj, kad va, čia truputį pašokinės ir viskas. Tačiau dabar, slenkant metams, iškilo bažnytėlė viena, iškilo bažnyčia didelė. Jisai nepasistatė nieko. Buvo atgryčio jo. Paprasta eilinė gryčia. Nėra nei tų mūrų, nėra ten pas jį, nei tų importinių baldų. Pieninas, kas ten vienintelis vertas dalykas. Savo kapitalą kaupė žmonėse. Savo kapitalą jis nėra sukūręs. O žmonės jį myli. Kaltininų parapijoje globojami ir vaikai. Jie gyvena atskiruose šeimose po vieną, po du, iš viso 14 vaikų. Dar parapijoje dviejose globos namuose gyvena seneliai ar šiaip vieniši žmonės. Jų čia apie 70. Viešpatie, padaryk mane tavosios ramybės pasiuntiniu. Kiek tau metų buvo, kai avarija įvyko? Kiek metų buvo tai? O jau dabar 20 metų. 20 metų. Parodyk savo kojelį. Kokia tavo kojelė? Oi, mano kojelė, kas... Medinė? O kada, kada tavo kelių netekai? Tai iš putų visų vardų. Avarijų? Iš putų visų vardų. Jau nusitverki šitą, ką? Parodyk iš mūsų. Na, dar turbūt. O, gerai. Šiemet pradėjom statyti reabilitacijos centrą vaikams su fizinė negalė, cerebraliniu paralyžiumi. Ir mano svajonė iki rudens baigti šitą statybą ir įrengimus, visus gydymo įrengimus, kad galėčiau jau rudenį, žiemą ir pavasarį taip pat galėčiau priimti mažom grupelėm vaikučius. Tėlį meldėmės apie 6 metus, ten buvo apšildymas įvestas viskas. O dabar turim bažnyčią 2 aukštų ir pirmam aukšte yra jaunimo centras, jaunimo salė. Ten vyksta visi kultūriniai renginiai. Čia tradicija tokia yra jaunimo sambūriai vasarą, ateitininkų, skautų, didžiuliai sambūriai į Kaltinėnus suplaukė ir
Džiaugiuosi, kad iš visos Lietuvos jaunimas pamėgo kaltinėniškius, kaltinėnų jaunimą, bendruomenę, ir su ta bendruomenė vyksta dialogas, tas dvasinis dialogas per muziką, per poeziją, per bendravimą gražų. Tai čia tradicija tapo paskutinis vasaros ateitininkų laužas. Rugpjūčio paskutinį šeštadienį, šią dvi dienas vyksta konferencijos, kūrybos vakarai. Ir jaunimas užkuria didelį laužą. Tas laužas simbolizuoja draugystę, meilę, draugystę. Ir tokiu būdu išgyvenome šitoj aplinkoj bendravimo dvasę. Kiekvieną žmogų reikia man mylėti.